Psichikos sveikatos stiprinimas, psichoaktyvių medžiagų vartojimo prevencija bei sveikatos stiprinimas ir gerinimas formuojant sveiko gyvenimo įgūdžius – tai kryptys, kurias Alytaus miesto savivaldybės bendruomenės sveikatos taryba patvirtino prioritetinėmis ir teiks svarstyti Alytaus miesto savivaldybės tarybai. Vyko posėdis Alytaus miesto savivaldybės bendruomenės sveikatos tarybos posėdis nustatyti būtent prioritetinės sveikatos kryptis šiems metams. Ir šiai tarybos posėdį, sausio mėnesį vykstančią tarybą, siūlome tvirtinti prioritetinės kryptis 3 sveikatos prioritetinės kryptys. Ir tai būtų psichikos sveikatos stiprinimas, psichoaktyvių medžiagų vartojimo prevencija ir asmens stiprinimas ir gerinimas, formuojant sveiko gyvenimo įgūdžius. Tai tos kryptys parinktos atsižvelgiant į Visuomenės sveikatos biuro ataskaitą, vykdytą praeitais metais, vykdytą Visuomenės sveikatos stebėseną. Na ir ten buvo išskirti keletas punktų tokių jautresnių, kur rodiklius reikėtų gerinti. Visuomenės sveikatos biuro stebėsena leidžia vertinti Alytaus miesto gyventojų sveikatos būklę bei jos rizikos veiksnius. Ir kasmet biuras vykdo Visuomenės sveikatos stebėsenos projektą, ataskaitą rengiam, kuriame būna 51 unifikuotas rodiklis. Iš tų 51 rodiklių 2020 metais, lyginant pagal Lietuvos vidurkį, pagal šviesoforo principą, geltoną, žalią ir raudoną, tai 18 rodiklių buvo patekę į raudoną zoną prasčiausiai, tai aiškiai visi, kurie viršino Lietuvos vidurkį. Tai 2020 metais didžiausias mirtingumas buvo nuo piktybinių navikų, kraujotakos sistemos ligų. Taip pat buvo didelis savižudybių skaičius, 32,3 tūkstančių gyventojų ir irgi viršino Lietuvos vidurkį. Taip pat buvo didelis sergamumas antro tipo cukriniu diabetu. Jis įvyravo 65 metų ir vyresnių amžiaus grupėje, pagal lytį nelabai skiriasi, bet vyresnių amžiaus grupėje. Buvo vykdytas ir vaikų sveikos gyvensenos tyrimas. Alytaus miesto ugdymo įstaigose buvo aplausta 748 moksleiviai. Tai irgi įdomu tai, kad 5 ir daugiau dienų per savaitę sportuoja 20% berniukų, tik 16% mergaičių. Daržovės ir vaisius vartoja 2 ir 4 kartus per savaitę. Vyresnių klasių moksleiviai daugiau vartoja alkoholinius gėrimus, rūko tabako gaminius, elektroninės cigaretės. Valosi dantis gal tik tai apie 70% moksleivių nurodė. Tai tyrimas buvo vykdomas 5, 7 ir 9 klasių moksleivių tarpe. Ugdymo įstaigose atlikti paviršių tyrimai parodė, kad ant daugelio paviršių didesnėje dalyje mokyklų buvo aptikta narkotinių medžiagų pėdsakų. Todėl dėmesys psichoaktyvių medžiagų vartojimo prevencija akcentuojamas neatsitiktinai, sako Alytaus miesto savivaldybės vicemerė Jurgita Šukevičienė. Tai buvo atliktas tyrimas ugdymo įstaigos ir, kaip žinia, buvo rastant paviršių narkotikų psichotropinių medžiagų pėdsakai, tai tiesiog ta kryptis taip pat pasirinkta, siūloma laikyti ją prioritetinę kryptimi. Pastebėta, jog suprastėjo visuomenės psichikos sveikata. Pagrindiniai tai lėmė faktoriai, manoma, yra karantinas, alkoholio ir narkotinių medžiagų naudojimas bei auganti socialinė atskirtis. Kokiegi tie faktoriai, kodėl būtent tokia situacija ir ypač jeigu kalbėtumėm apie psichikos sveikatos stiprinimą, tai kartu sietųsi su savižudybių kažkokia prevencija visgi. Na ir aišku, kodėl tas, mes patys kėlėm klausimą tą, kodėl tiek yra tas savižudybių skaičius toksai, tai žinoma, pagrindinės priežastys, kurias įvardijo Visuomenės sveikatos biuro specialistai, tai yra 3 faktoriai pagrindiniai. Tai žinoma, karantinas, ilgalaikis užsitęsęs karantinas ir tai yra užsidarymas namuose, tai žmonėms tikrai ne į naudą. Taip pat alkoholio ar narkotinių medžiagų vartojimas ir socialinė atskirtis. Visa tai žinoma, siejasi vėlgi tiesiogiai arba netiesiogiai su karantinu. Alytaus miesto savivaldybės Visuomenės sveikatos biuro Visuomenės sveikatos specialistė vykdžiusi Visuomenės sveikatos stebėseną Ernesta Stankevičienė sako, jog Alytaus visuomenės sveikatos būklė nėra pati prasčiausia, bet ir nėra pakankamai gera. Alytaus miesto Visuomenės sveikatos būklė yra vidutinė. Tikrai nėra jinai prasčiausia, nes šitie visi rodikliai, kur pas mus raudonoje zonoje, tai ir kitose savivaldybėse tikrai daugumą rodiklių irgi šviečia raudonai. Tiesiog
Tikimės, kad tie rodikliai tik tai gerės ir raudonos zonos žemės per geltoną į žalę. Alytaus miesto savivaldybės visuomenės sveikatos rėmimo specialiosios programos projektų prioritetinės kryptis Alytaus miesto savivaldybės taryba svarstys artimiausiame posėdyje, kuris vyks paskutinę sausio savaitę. Jeigu taryba patvirtins šias prioritetinės sveikatos kryptis, tai tuomet bus galima skelbti kvietimą, teikti paraiškas būtent šių problemų, šių prioritetinių sveikatos sričių rodikliams gerinti ir paraiškas paraiškų teikėjams, kurie galėtų įgyvendinti kokybiškus projektus. Sveikatos specialistų teigimu vienas iš svarbiausių sveiko gyvenimo įgūdžių yra pakankamas judėjimo aktyvumas. Moksliniais tyrimais įrodyta, kad nuolatinis optimalus fizinis krūvis sumažina įvairių tiek fizinių, tiek psichikos sveikatos negalavimų riziką.